Kaip uždirbti iš kylančio Euriboro? Atrodo neįmanoma ir kaip paprastas žmogus gali išnaudoti Euriborą savo naudai ir netgi gauti daugiau procentų garantuotai saugiai su perdraudimu, negu kad yra pakilęs Euriboras. Apie visą tai šiandien papasakosiu šiame video, tad jeigu idėja uždirbti iš Euriboro tau patinka, spausk laiką. Šitą edukacinį turinį remia Freedom24 platforma, kuri ir leidžia man kurti nemokamai panašius edukacinius video, tad padėkokime jiem už rėmimą ir važiuojam į techninę dalį. Kaipgi uždirbti iš kylančio Euribor ir ką aš turiu omenyje? Atrodytų, jog Euriboras šiai dienai tik tai atima pinigus iš mūsų. Ką reiškia padidėjęs arba pakilęs Euriboras? Jūs patys puikiai matot, kaip atrodo pakilusios Euriboro reikšmės nuo 2022 metų, kai buvo pradėti spausdinti milžiniški kiekiai pinigų. Tam, kad suvaldytume pikinę infliaciją, kurį jūs matot netgi palyginti su 2008 metais, praktiškai dvigubai viršijomės tokių rodiklių nesame turėję nuo 2000 metų. Tai buvo pasiekusi beveik 25 procentus metinių palūkanų infliacija, tai čia pagal Trading Economics ir Lietuvos statistikos departamentą. Kaip jūs matot, labai aiškiai Euriboras pradėjo kilti, o infliacija pradėjo mažėti. Bet kartu su kylančiu Euriboru, ką padarė būsto kredito įmokos arba paskolų įmokos, įmonių visų paskolų įmokos, jos padidėjo būtent per tiek procentų, per kiek ir pakilo Euriboras. Ir labai panašu, jog mes artėjančiais pusę metų dar nematysime toli gražu jokio Euriboro pamažėjimo, dėl to, kad infliacija vis dar yra 15 procentų pagal šios dienos rodiklius, kai aš filmuoju. Tai realiai žiūrint, mes tikrai dar ilgai, manau, turėsime pakilusias Euribor palūkanas, brangiau mokėsime už paslaugas ir atrodo, jog Euriboras tiesiog vagia iš mūsų pinigus. Kaip mes galime išnaudoti visą tai savo naudai? Aš esu toks optimistas, sako, geras optimistas net kapinėse mato vien tik pliusus. Aš irgi čia matau nemažai pliusų su šituo grafiku, nes suprantu aiškiai, kad aš ir jūs galime uždirbti. Ir dabar ką mes galime padaryti? Jeigu jūs atkreipsite dėmesį į kylantį Euriborą, šiai dienai 12 mėnesių yra 3,875. Jeigu mes žiūrėsime pagal oficialų puslapį euriborrates.eu, ten galite pasitikrinti visą šitą informaciją. Koreliacija tarp indėlių ir Euriboro yra tiesioginė. Kas yra indėlis? Bankas pasiskolina pinigus iš mūsų indėlininkų ir perskolina tiem, kurie turi paskolas. Tai šiuo atveju, kadangi tarpbankinė palūkanų norma yra 3,8, tai praktiškai visi bankai ir turi 3,8 procento už terminuotą indėlį 12 mėnesių. Aišku, galima fiksuoti netgi ir 5 metam arba net 84 mėnesiam, kas yra 7 metai. Galima fiksuoti tokio dydžio palūkanas ir iš to garantuotai galima uždirbti. Tai įsivaizduokit, jeigu jūs pavyzdžiui hipotetiškai paimtumėt, tiesiog užfiksuotumėt savo 10 000 eurų palūkanas, tarkime 4 procentai ir tą padarytumėt 5 metam. Tai jūs garantuotai uždirbtumėt 2200 eurų. Tiesiog, kaip galima gauti ne 4 procentus tiek, kiek rodo mum indėliai.lt, o kaip galima gauti 5 procentus, 5,3 procento, žiūrėkit video iki galo ir parodysiu. Bet prieš tai pakalbėkime apie terminuotą indėlį ir kaupiamąjį indėlį, nes jūs matot, jog yra du skirtingi dalykai, yra terminuotas ir kaupiamasis. Bankai turi dvi funkcijas. Viena, kur mes atnešam pinigus, jie užrakina mum pinigus 12 mėnesių ir mes nei papildom, nei išimam pinigų. Antrasis, kaupiamasis variantas, tai kai mes papildomai irgi pasirašom sutartį indėlio 12, pavyzdžiui, mėnesių ir mes po truputį pildome už tam tikrą nustatytą pinigų sumą. Pavyzdžiui, 200-300 eurų kiekvieną mėnesį papildome savo kaupiamąjį indėlį. Bet ir palūkanos irgi skiriasi. Jeigu šitoje vietoje mes turim 3,8, kredito unijose galima gauti net 4,2, kai kur galima gauti ir 5,3, šitoje vietoje yra 12 mėnesių kaupiamajame indėlyje. Matot, kad mažesnės palūkanos ir praktiškai netiek jau daug bankų siūlo šitą visą dalyką. Kaupiamasis indėlis yra gerokai lankstesnis naudotojui, bet nelankstus bankui. Šitoje vietoje viskas labai akivaizdu. Matome, kad pasiūla čia praktiškai jokia. Visų miestų kredito unijos, tai matot, kad kredito unijos irgi jau gerokai mažiau turi pasirinkimo kaupiamajam indėliui. Tai mes galime turėti terminuotą indėlį arba galime turėti kaupiamąjį. Tai jeigu terminuotas indėlis, tai 1000 eurų įdėjau ir tiek žinių pasimsiu po metų, tai kaupiamasis aš pildysiu po 100
eurų iki 1200. Tai va toks yra skirtumas. Visi indėliai yra Lietuvoje perdrausti iki 100 000 eurų. Tai reiškia, jeigu bet kuri šita kredito unija, bankas ir kažkas tokio bankrutuotų, indėlininkam būtų grąžinta visa suma, kuri yra iki 100 000 eurų. Jeigu jūs turėsit daugiau negu 100 000 eurų, tai tokiu atveju jums nebus grąžinta. Dėl tos priežasties, jeigu jūs esat vyras ir žmona, arba šeima dviejų asmenų, vienas gali įsinešti 100 000, kitas gali įsinešti 100 000 ir vuolia, jūs turite 200 000 draudimą. Tai taip, ką tik dvigubai padidinau jūsų draudžiamų pinigų kiekį. Šitą dalyką turėkite omeny. Toks momentas tikrai gali uždirbti jums 3-5 metam į priekį pinigų. Jeigu žiūrėsim Trading Economics, prognozė infliacijai yra mažėti, bet Euriboras atsiliks. Čia praktiškai yra garantija, kad Euriboras atsiliks, nes Euriborą pradės mažinti tik tai tuomet, kai infliacija pradės siekti tuos normatyvinius rezultatus Europos centrinio banko, kuriuos jie ir nori matyti. O infliaciją jie nori matyti apie 2-3 procentus metinių. Tai reiškia, kad infliacijai mažėjant, palūkanos už Euriborą tikėtina arba išliks tokios pačios, arba bus dar brangesnis, nes Euriborą žada kelti bent jau iki 24 metų. O patys matom, jog prognozė bent jau pagal makroekonomiką, kad nukris čia iki apytiksliai 5 procentų. Mes, išnaudodami šitą dalį, galime įdėti į indėlius arba į depozitinės sąskaitas, nes Freedom 24 ką padarė, jie irgi išnaudojo šitą visą dalyką savo naudai ir dabar mums visiems klientam nuo birželio vidurio gali pasiūlyti terminuotus ilgalaikius indėlius su nei daug nei mažai iki 5,8 procento metinio pajamingumo. Tai dabar apie visą tai papasakosiu detaliau. Lygiai taip pat kaip ir banke arba kredito unijoje, mes galime turėti depozitinę sąskaitą Freedom 24 platformoje. Depozitinė sąskaita leidžia mums lankščiai įdėti, pasiimti pinigus, išėmimas kainuoja 7 eurus ir mes galime paprastoj depozitiniai sąskaitoj, laikydami eurais pinigus, gauti nei daug nei mažai 2,5 procento metinių palūkanų. Kiekvieną dieną mums skaičiuojamos tos palūkanos, minimalus depozitas yra 150 eurų, kad kasdien jums kapsėtų tos palūkanos. Jeigu mes kalbam apie terminuotas sąskaitas, tai šitoje vietoje viskas yra kitaip. Ką mes turime padaryti? Mes turime ateiti į savo member area. Toliau yra naujas skiltis Long Term Money Placement. Kol kas lietuviškai nerodau, viską rodau angliškai, bet patys tikrai susirasit šitą dalyką. Naudotojos sritis ir ilgalaikis pinigų indėlis. Toliau mes galime pasirinkti 3, 6 arba 12 mėnesių. Jeigu mes laikome eurais 2,8 procento už 3 mėnesius, už 6 mėnesius 3,125 procento, už 12 mėnesių 3,281 procento. Bet matote, jog yra dar bonusas. Tai jeigu mes įnešame pinigus daugiau negu 100 000 eurų į Freedom 24 sąskaitą, mes turime dar papildomai 0,28. Tai šiuo atveju už 3 mėnesių indėlį mes turėtume 3,1, už 6 mėnesių tai 3,5, už 12 mėnesių turėtume apie 3,6 procento metinių, jeigu mes laikome eurais. Jeigu mes laikome doleriais, už 3 mėnesius 5 praktiškai procentai metinių palūkanų. Tai yra kosmonautika. Jeigu virš 100 štukų laikot, per 3 mėnesius nuo 100 000 uždirbat 5 000 per metus, dalinam iš 4, tai uždirbtume 1250 iš 1000 tiesiog per 3 mėnesius, kuris guli pas jūs. 6 mėnesiai 5 procentai, tai jau realūs 5 procentai iki 100 000, dar papildomai 0,5 procento, jeigu virš 100 000. 12 mėnesių 5,3 plus 0,532. Dabar kaip visas šitas dalykas pasidaro? Jūs ateinat į naudotojo sritį, susirandat long term, pats pirmas jisai yra skiltyje ir tada matot, kiek pinigų galite įsinešti. Pasirenkat laikotarpį, bet pradžiai pasirinkite valiutą - doleriai arba eurai. Ir tada galite pasirinkti, kiek pinigų norite. Pavyzdžiui, aš pasirinksiu dolerius ir matau, kad galiu 19 000 savo skirti šitam indėliui garantuotai. Tai 1000 eurų pasirenku, tarkime, 6 mėnesius. Matau, kiek aš gausiu procentų šitoje vietoje. Čia yra metiniai procentai, ne už pusę metų, už metus. Tai už pusę metų bus 2,5 procento. Ir confirm. Nuo 1000 padėto depozito aš gausiu apie 25 eurus per pusę metų. Garantuotai. Dabar labai daugelis iš jūsų manęs klausia, Aleksandrai, tai kaip čia drausta, perdrausta, neapdrausta ir taip toliau ir panašiai. Aš esu rašęs, kas nutiks, jeigu Freedom 24 bankrutuos. Tai ką jums reikia padaryti? Jūs ateinat į mano akauntą, štai čia paspaudžiat ant mano channelio ir susirandat community skiltį.
Ir čia yra labai daug dar papildomos informacijos, pavyzdžiui, apie IBKR, kad iki 50 000 gali naudoti pinigus savo reikmėm ir mūsų net neinformuoti. Dar papildomų dalykų, apklausų, statistikų, papildomų bonusų visokių, kur aš dalinuosi. Ir matot, kad čia yra parašyta, kas nutiks, jeigu Freedom 24 bankrutuos arba paskelbta bus likvidacija. Čia surašyti visi reguliavimai pagal tai, kaip Europos Sąjunga turėtų elgtis, koks yra Europos Sąjungos fondas, kur perdraudžiami yra visi klientų pinigai, kokia yra direktyva ir taip toliau ir panašiai. Ir matosi, kad kiekvieno kliento turtas yra apdraustas 20 000 eurų suma. Tai nebus kaip indėlis 100 000, bet bus 20 000 perdrausta. Bet kur yra mintis? Vėlgi, jeigu jūs lygiai taip pat norite, pavyzdžiui, taupyti pradiniam įnašui, kaupiat kažkam ilgesniam, arba tiesiog norite ilgam laikotarpiui garantuotai saugiai padėti ten 10, 15, 20 000, 40 000, jeigu pora, tai tokiu atveju iki 40 štukų turėsite draudimą. Jeigu iki 100 000 eurų, pavyzdžiui, padedam, tai 5,3% garantuotų palūkanų su draudimu, jeigu kažkas nutiktų be rizikos, jūs galite įsimesti ir turėti 12 mėnesių savo praktiškai dividendinį pajamingumą. Jeigu visas šitas momentas užsilaikytų ilgesniam 3, 4, 5 metų laikotarpiai, 5,319 palūkanų, tai mes galėtume per 5 metus tiesiog už tai, kad laikom 10 000 eurų, turėti 3039 eurus prieaugio arba tų vadinamų, kaip pavyzdys, dividendų. Dabar kur dar yra niuansas, tai kad jeigu jūs visgi po 1000 eurų išskaidytumėt visas šitas pinigų sumas, tai gali būti, kad kylant dar daugiau Euriborui, viskas dar galėtų didėti papildomai, tai reiškia palūkanos dar galėtų didėti už tuos indėlius, nes mes matom labai aiškią koreliaciją tarp dviejų dedamųjų, tai yra Euriboro ir palūkanų normų už indėlius ir už taupomąsias sąskaitas. Taigi, išnaudokite Euriborą savo naudai. Nuorodą į Freedom 24 rasite apačioje. Su ją, jeigu registruositės, gausite dar papildomą bonusą. Vienos akcijos dovanų, žinoma, aš už tai, kad naudojatės affiliate, irgi gausiu kažkokį komisinį atlygį, bet kokiu atveju tai nepaveiks kažkaip jūsų investicijų arba investavimo. Jeigu patiko toks turinys, prenumeruokit kanalą ir žinoma, išnaudokit Euriborą savo naudai ir uždirbkit iš to, iš ko atrodo yra neįmanoma uždirbti. Good. Taip. Bagina.